Galiu pasakyti, kad tikrai gerai žaidėm 30 minučių. Ir žaidėm, gal vienas žaidėjas buvo, kuris komandoje, kur nevykdė, mes per jį gaudom taškus, tai vienas buvo žaidėjas. Ir kas buvo per pirmą pusę, mes padarėm 14 asistų, per antrą pusę 5. Ir esmė, kad jie 1-5 keičiasi ir nu ką, mes irgi keitėmės, jie turi žmogų, kur uždarinėja tą dalyką, mes per lėti šitam dalykį. Bet esmė, kad vienas toks faktas yra, kad mes turim tą susitarę tokį vieną dalyką, kad kai keičiasi prieš mažą įmest kamuolį. aš nesuprantu, aš tikrai ir visi stovi sutarę ir esmė, kad būna sunku įmest, bet buvo tų momentų tokių, grynai, kad ką jūs prašo kamuolį prieš mažiuką, mes atrodo, kaip specialiai neduodė kam. Tai ir toks dalykas ir yra, paskui, žinot, atsiranda, kaip sakant, tokia nesiseka su irutė tokia, viskas visi nervuoti pasidaro, per vieną kėlinį blemba 20 taškų atlošt. Suprantat, esmė, kad čia, bet tu nieko negali padaryti, Staniulis pas mumis, Staniulis buvo, tai mes būtum kažką darę. Ten dabar, tą didelį negali leistis per lėtas, nepadengs, turėjom pastatyti tą patį, kaip jie žaidė. Taip, jie išėmė Kupšą, Achmetą ir jūs tai sureagavot, žaidė žemai penketais, bet jiem labiau tai naudo išėmė. Gal reikėjo rizikuoti ir Staniulį laikyti? Klausykit, tai Staniulis negalėjo traumą gavo. Traumą? Tai jo, tai nes, Staniulį mes būtum laikę. Kas jam nutiko? Nežinau, ką raištį, gal raumenį pasitempė, bet esmė ne tame, esmė. Esmė, kad mes, kai žaidžiam, pas mumi išeina tokie jau du iš vis mažiukai. O jie, matai, išleidžia Jogėlas, kai tik Jogėlą, ten būda ar Uleckas, ar Ramančenka, jie visi aukšti. Tai aš sakau, gyvenime būdavo, tai man maloniausiai dalykai, kai Edvinas būdavo žaidžia to antrų numerių, turi persvarą ir mes žaidžia nugarą, kažką išnaudojam. Mes tų dalykų neturim šiais metais. Aš tai galvoju, kad vis tiek pritruko jėgų, sveikatos ir Zdanavičių, Harisą gal reikėjo kažkur anksčiau įmesti ir būtų kiti lyderiai. Ne, Harisas, žiūrėk, jau Harisą, aš jau į Valuntą buvau, 5 mažų, manau, negali. Nu, o Zdanavičius? Zdanavičius, aš sakau, prie tokio dalyko galiai įleisti, aš tu tą Olandą. Kiti būpiškiai palsėjo daugiau. Nu, tai Olandą, tai palauk, tai ką tu siūlai, trečių numerių, aš vietoj to leidau, Urkį leidau Valuntą. Ketvirtų. Tai vietoj Brinkės, aš sakau, jie žaidžia mažų penketų, ėjo viskas gerai, mes turėjom 20 taškų. 20 taškų. Ar tu likus 4 minutėm eksperimentuotum? Ne, anksčiau. Nu, bet ką čia, pažiūrėk, aš tau labai paprastas kisiu. Pas juos 3 žmonės po 30 minučių. Pas mumi Kolinsas 25, čia nie. Kolinsas 25, Singlišas 28, Sebeckis. Turim panašiai 2-3 minutės. Gal jie fiziškai kiek geriau truputį pasirodė, nes atrodo daug šešesnį. Nu, matai, jie tokie. Atletiškesnį. Aš pasakysiu, mums tik nesiseka, pastebėk, kur stovi mūsų žmonės. Inglišas į kampą nuveina ir tokį atrodo, jie pradeda atsilošinėti, mes turim kaip tik susikaupti. Paėmiau minutę, parodžiau derinį, kaip daryti, sustojo visai kitaip. Vat esmė, kad nėra to, pažiūrėk, kaip gerai pirmą pusę buvo. Pirmą pusę Kolinsas, kai sužaidė tuos 3 kėlinius, antrą pusę keičiasi, nieko, mes, tai vienas Sebeckis. Statiškas puolimas, taip. Pradėjo tempt laiką, gal galvoju. Faktas, tai aš jiem ir sakiau, vyrai, kai 2-1 puolės, kad jūs nelaikykit kamuolio, jūs duokit ir atakuokit, o mes pagaunam toks vaizdas, kad likus minutė ir mūsų 10 taškų. Aš manau šitas, ir mes kaip sustojom, ir manau tas dalykas davė tokį impulsą, mes neįsibėgėjom, paskui išsprendė. Yra labai tarp žaidėjų toks dalykas, vienas padarė, pasakai, kad daugiau dar, tas nepatenkintas. Nu, čia sakau, tai yra, žinom, mes. Bet atrodo judot į priekį ir tas atsarginių suolas palygėjo, Kolinsas tikrai padės, o kaip tas Olandas, nu šiai išsigandęs pirmas rungtynės, bet
kaip ateity, vis tiek 2.14. Ne, nu, tai, nu. Ne, nu tai faktas, tai jis mum, aš manau, kažkiek irgi šiandien padėjo, aš negaliu, jis 11 minučių žaidė ir bloką Davidą paėmė, bet tik tai, kad jau pradėjo paskui driblingų rodyti nu, tuos dalykus tokius, tai, tai čia, bet aš sakau, žiūrėkit, esmė, kad nakartas, kur šiandien vat, norėjom mes pabandyti tą penketą, du maži, Sebeckis kaip ir didesnis, ir tas gavus, ir mes žaidėm, kamuolys vaikščių. Dabar mes, jeigu pastebėt visą laiką, mūsų tie keitimai tokie, nu, labai jam kert klaidos gynyboj, klaidos yra žmonės, nu, dar, sakau, leidžiam žais ir valuntą po biškį ir viską, bet, nu, nesinori lemiam momentu tuos žmonės pakišti ir pasakyti, pažiūrėjai, tu du klaidas padarai, čiut ne tavo rungtynės, nu. Aš manau, mes turėjom iškęs šiandien. Paprastas dalykas. Bet žinai, visi vienas dalykas yra labai svarbus, kad tie pralaimėjimai neduoda nu, tokio pasitikėjimo. Ta prasme, ir tu gale, realiai, tu sakai, nu, galima buvo kažką bandyti tokio, bet jau baimė yra, tu turi dar 6 taškus ir tą patį Zdanavičių neleidus 30 minučių ar 3... Nu, aš kalbu apie anksčiau, ar antram atečiam kelni, kad tada kiti daugiau lysėsis, gal liks daugiau, bet, jeigu... Bet šiai minutė... Man tai Zdanavičius tikrai nutempė šitą lygį, tas žaidėjai, man tai patrodo, nu, gal... Ne, tai šono geriau matyti. Neprasileidom 20 trajakų šį kartą. Ne, nu, akcentavom jų metikus. Pirmoj pusėj buvom, nu, tokie, nežinau, galvojom, kad čia mes kažkur kažką. Apsidaužę buvom visiškai. Ta prasme, ne mes čia buvom. Kažkiek truputėlį. Tai ir antroji pusėj, nu ką, išgirdo. Rubiniai viską suprato, išgirdo. Aišku, mes pakeitėm šiek tiek ir pastrategavom tą mažą penketą, kas mums visai neblogai gavosi ir po truputį pradėjom grįžinėti. Kas sutiko, kad 54 prasileidot per 2 kėlinį? Bandau sugalvoti dabar, ką nors pameluoti. Neatvyko kai kurie žaidėjai iš pradžių rinktinės? Ne, buvo, visi atvažiavo, bet atvažiavo ir kažkaip. Tik to, vyrai geri, gerai klauso, dirba, bet, nu, jo, pirmą pusę tai ten. Ne apie krepšinį buvo. Ne apie krepšinį, ne apie pastangas, ne apie atsidavimą, toks, nu, lengvas pasivaikščiamas buvo, tai taip ir buvo. O ką per ilgą pertrauką akcentavai, kad taip pasikeitė radikaliai komandai? Pastangos? Zdako daviau. Zdako? Jo. Ir fizinio bausimo ar ne? Ne, fizinio negalima, draudžiama dabar. Dabargi... Supratau, o pasteisino išėmėt jūs ten Kupšą, jie tada ir Staniulį išėmė, bet atrodo, tie žemi penketai jum palankesni buvo. Mes išmokom žaisti su Jonova, nes jie ten 5-2 pasimokinom tą, ir tas mum toks biškai, tas krepšinis toks, man jisai ne visada patinka, bet jisai kada tinka, tada tinka. Yra, kada ta klasika tinka, tada klasika tinka, kada tas toks biškai streetboliukas pavadinčiau šiek tiek tokį krepšinį, bet nu, jeigu jisai vyksta, jeigu mes apsiginam aktyvus gynyboje, aktyvus polime, tai... Atrodo, bandai kad... ir jeigu kažkurią dieną tas dalykas vyksta, tu tiesiog tai tesi. Atrodo, kad jūs ir fiziškai kiek geriau pasirengė jam ir kvapo, atrodo, pritruko jūs daug šviežesni buvot. Na, čia jau nežinau, Virgis galėtų pasakyti gal apie rotacijas, aš ten nestebėjau labai tos rotacijos, tengiausi, kad mes šviežesni būtumėm, sakykim, bet taip, mūsų geras atletinio rengimo treneris, kuris neblogai paruošė, išsidėliojom tos krūvius, dabar ten kažko neprivaidinsi, dabar tik tai atsigavimai vyksta, nes yra žaidėjai, kurie nemažai žaidžia vis dėl to tą krūvį, nes Stankevičiaus neturim, kaip pavyzdys, jau nežinau, beveik mėnesį ir žaidžia 3 gynėjai. Dar Lukas 5 gavo, tai iš tikrųjų ir mūsų rotacija buvo, bet mes atlaikėm galbūt geriau, jeigu taip iš šono atrodė, sakykim, tas šviežumas, tarkim, tai smagu. Negaila Virgio. Nu, dabar pagalvojus gal ir šiek tiek ir gaila, aišku, bet o kas mūsų gailėjo ten praeitais metais, kas čia kieno gailė? Nu, aikšteliai turi išeini ir žudaisi dėl komandos, nu, po rungtynių jo, tada nurimsta taip. Truputėlį bebi. Netikėjau galbūt, kad taip, galbūt jiem tai prasidės, bet nieko nepadarysi, nu, reikia kentėti ir jiem. Dabar komanda, jeigu apie Mažeikius, tai dabar komanda, nu, tikrai labai subalansuota ir...
Nu, reikia pripažinti, grįžo Sabeckis, atvažiavo Čiaunsi Kolinsas ir tas naujas Olandas atvažiavo. Tai viskas gerai, jis įsižais. Man atrodo, jisai padės jam čia pirmos rungtynės, tai jau jie turi 11 žaidėjų, nu ten 9 žaidžiančius, tai jau gerai, jau komanda.